Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Tai va, kaip ir viskas padaryta. Nelabai daugiau ir gal ir reikėtų kažką kalbėti, o gal ir ne, nežinau. Aš kažkaip paskutiniu metu galvoju, viskame yra paprastumas. Jeigu iš tikrųjų vat, tuos pačius giesmės žodžius, jeigu tos paprastus dalykus mes iki galo suprantam, priimam į širdis, it's done. Tarsi, Dievo dvasia jau veikia ir keičia. Aš noriu iš tikrųjų kalbėti tiesiog tęstą temą, kuri pradėta bažnyčioj. Nebuvau moterų encounterį, nežinau apie kas buvo kalbėta, bet tą temą, aš taip iškėliau tokius klausimus, ką reiškia būti krikščioniu, ką reiškia įtikėti, ką reiškia nešti tą krikščionių vardą. Ar įtikėjus kažkas keičiasi jūsų gyvenime, ar tai turi iš vis kažkokią reikšmę, aš įtikėjau, aš esu krikščionis. Nes šiandien dienai mes, kaip žinom, tai tas toks, aš krikščionis yra pakankamai populiarus, toks, netgi sakyčiau, priežodis. Aš krikščionis, aš dar ten kažkoks. Ypatingai vakarų pasaulyje. Rytuose pasakyti, kad tu esi krikščionis, ten jau šiek tiek sudėtingiau. Nes gali įvairių bausmių būti. Bet vakaruose tai, toksai, chill, jo, man, jo, tu krikščionis, aš dar kažkoks, viskas gerai. Aš galvoju, ką reiškia būti krikščioniu? Iškėliau tokį klausimą, ką reiškia būti krikščioniu? Ir pabandysim atsakyti pačiam galiai tai, bet pradžiui toksai, visi, kas skaitėt Bibliją, kas žinot, bent truputėlį, kas galbūt netgi nebūtinai Bibliją, šiaip esat domėjęsi, žmogaus psichologija ir panašiai. Ten atrandam tokius dalykus, kad žmogus iš esmės, jam atrodo, kad jis gyvena pats savo, jam atrodo, kad jisai pats savo šeimininkas, bet iš tikrųjų jisai tarnauja kažkam. Na, Biblijoje labai aiškiai matom ten įvardinamą moną, įvardinamą dievas ir panašiai. Bet taip toks tas paveikslas, kad žmogus tarnauja kažkam. Jisai, pasakysiu taip grubiai, jisai yra kažkieno vergas. Ir kaip mums tai nepatiktų, tokia realybė. Jūs galite tai neigti. Koks skirtumas, jeigu tu neigi, tu esi vergas, eik dirbti toliau. Neik, kiek nori tu neik, bet eik į laukus dirbti. Gali tenai neigti. Ir iš esmės, vat, jeigu mes vergaujam, jeigu mes nesam arti Dievo, čia taip jau užbėgu labai į priekį, bet tiesiog, jeigu tu kažkam vergauji, kažkas yra tau šeimininkas, ne Dievas, tu esi... vėlgi, sakau, tu esi vergas ir iš esmės tu neturi jokių teisių, tau atrodo, kad tu kažką turi, tau atrodo, kad tu kažką seki. Galima man laikmatį paleisti, jo, ačiū. Tau atrodo, kad tu kažkur augi link savęs. Ir tai atrodo dėl to, kad netgi ir vergai gali išsikovoti tam tikras teisės. Vis dar būdami vergai, jie gali išsikovoti tam tikras teisės. Jie gali taip užjudėti šeimininko akysi, kad šeimininkas kys, maladies. Kaip žinom, vėlgi iš istorijos, kas žino, kad tu netgi gali užimti tam tikrą poziciją, būdamas vergas namuose, kaip, pakankamai padorus tų namų veikėjas. Niekad nebūsi savas, bet būsi, geroj pozicijoj. Išsikovot gali teisių tam tikrų, gali išsikovot. Ir aš pastebėjau tokią tendenciją, kad šiuo atveju, vat kada mes esam tie vergai kaip žmonės ir mes taip siekiam dalykų ir mes juos pasiekiam ir labai galim tenai užsiliuliuoti. Mums gali atrodyti, kad jau, aš tikrai gyvenu su Dievu, aš tikrai pažiūrėk ir tą darau, ir ten esu. Bet klausimas lieka vienas, ar tu iš tiesų esi laisvas? Tai kas, kad tu viską turi, tai kas, kad tu... išsikovoji tas teisės, tai kas, kad tavo gyvenime netgi kažkokie vaisiai yra, bet ar tu iš tiesų esi laisvas? Čia va ir klausimas. Nes verga nuo nevergo skiria laisvį.
Biblijoje, žinom, būdavo tokie, ir ne tik Biblijoje, ir istorijoje, būdavo tie išrašai, parašydavo raštiškai, kad esi laisvas ir tu tą popieriuką nešiojasi, jie, aš esu laisvas. Tai va, tai jeigu mes netarnaujam Dievui, mes vergaujam tamsai, taip tiesiai šviesiai, mes vergaujam tamsai. Mes vergaujam savo kūniškiems įgeidžiams, kūniškam supratimui, aš žinau geriau, aš noriu. Mes labai dažnai vergaujam, aš noriu. Ir tai yra ta pati vergo dvasia, ta pati tamsos dvasia, kuri sako, jo, tikrai tai, tu nori. Netgi pačioj pradžioj, nu, o tas vaisius, nu taigi, tu nori, tau reikia, būsi, imk. Ką Dievas sakė, ai, tiek to, bet tu nori. Ir aš pasibėjau, ta tendencija šiandien jinai vyroja pas mumis, pas mane. Ta šeimininkas, va tos tamso šeimininkas, va štų visų įgeidžių šeimininkas, vėlgi šaštų žinom, kad jis nieko gero nenori, jis net nėra tas geras šeimininkas. Jisai pasakysiu, taip jis žaidžia su mumis. Nežinau, kam tai yra naujiena ar ne, bet jisai žaidžia su mumis, jisai gali mums pateikti tam tikrų dalykų, kurie atrodys labai labai geri. Ir mums reikalingi tuo metu. Ir netgi išsprendžiantys tam tikras problemas tuo metu. Jisai yra kaip tas bankininkas, kuris tau sakys, imk ant kredito, imk dabar. Bet neskaityk sąlygų. O sąlygas nustatysim mes. Ir jisai nustato sąlygas tokios, kurios yra pražudančios. Kai ateina tas laikas susimokėt iš to šeimininko, kai ateina laikas susimokėt, tos sąlygos yra žudančios, tos palūkanos yra žudančios. Ir nesvarbu, kad mes pasistatėm namą iš tos paskolos, savo gyvenime namą, nu ir gali ir fizinį, nežinau, bet nesvarbu. Nes, vėlgi, kas žinot visą bankinę sistemą, labai geras pavyzdys, bankinė sistema, tai kas, kad tu pasistatėjai namą, tai kas, kad tu nusipirkai automobilį. Jeigu tu nesugebi sumokėti tų pinigų, kuriuos pasiskolinai, bankas tai pasims savo. Tai iš esmės tu būsi išvaistęs ir pinigus, ir savo laiką, ir tikriausiai sveikatą, nes būsi daug nervų atidavęs. Ir va tokie dalykai vyksta krikščionių gyvenime. Oh my days, kaip taip gali būti? Mes žinom, raštų vieta sako, kad tas velnės, va tas šeimininkas tamsos, jis yra kaip tas liūtas, kuris slankioja, reumoja. Vienoje raštų vietoje sako, tik reumoja. Bet man patinka pirmam Petru. Jisai sako, jisai siekia kažkurį praryti. Jis ieško, kaip tai praryti, jis ieško, kur va toj vietoj, kur tu esi toj vietoj paklydęs, kur tu esi toj vietoj vergaujantis, išėjęs į laukus vienas, kai vergas, jis ieško tavęs tenai, kad tai prarytų. Tada, nu, man tai nekalbėk tik apie negatyvą, tada yra kitas šeimininkas ir visi krikščionys sako, amen, Dievas, iš. Jo, yra kitas šeimininkas, kurio visiškai kitoks planas. Visiškai. Ta šeimininkas, jisai sako, aš noriu, kad tu mane pažintum. Jau skirtumas prasideda didžiulis. Aš noriu, kad tu mane pažintum. Aš noriu, kad tu gyventum su manim. Aš noriu gyventi su tavim. Aš noriu būti tavo aprūpintojas, aš noriu būti tavo gydytojas, aš noriu būti tavo ramybė, aš noriu būti tavo prieglobstis. Kitas šeimininkas visiškai kalba apie kitus dalykus, absoliučiai. Nuo pat pradžių jau jis kalba visai kitaip. Iš Jono Evangelijoje, žinom, nėra to rašto vietos, bet 15:15, Kristus sako, nebavadinu jūsų tarnais. Vadinu jūs draugais. Jūs esate mano draugai, su kuriais aš viską dalinuosi. Draugai, už kuriuos numiriau. Čia ir tikintiems, ir netikintiems. Draugai, už kuriuos numiriau. Draugai, už kuriuos ne tik mano tėvas kalbėjo per pranašus. Ne tik, kuriems sakė, kad ateista diena, bet jinai ir atėjo. Mes šiandien išgyvenam, mes esam toji karta,
tos kartos jau, kurios jau turi, jau mato tą paveikslą, Kristaus paveikslą. Tas, kuris sakė, kad aš ateisiu, tas, kuris sakė, kad aš noriu būti tavo šeimininkas, jisai atėjo. Ir kam aš tai kalbu? Nes visi mes tai žinom. Na gal kažkas ir nežino. Bičiuliai, Kristus ant kryžiaus iškovojo mums laisvę. Jisai iškovojo laisvę. Jisai atbaigė. Jisai atbaigė viską, ką reikėjo, viskas buvo padaryta. Dabar klausimas yra vienas. Kur mes esam šitoj vietoj? Kaip tie, kurie supranta teoriškai, ir tie, kurie nesupranta iš viso, kur mes esam, mes kiekvienas kažkur esam savo kelionėje, bet toj kelionėje su Kristumi, link Kristaus, link Dievo, ar kelionėje savo pačio pasaulyje, toj vergystėje, mes vis tiek kažkur esam. Klausimas, kur tu esi? Ir aš metu iššūkį jums, čia sėdintiems, aš metu iššūkį savo, kaip krikščioniui, kuris vadina save krikščionį, kur tu esi? Kur tu esi šiandien? Kurioj vietoj ta informacija, tas atliktas darbas, tas kryžius, kurioj vietoj tau gyvenime jis yra? Ar jis yra padėtas į skladuką, kur tu jį pasiėmi kartais, kai tau jo prireikia? Kai tu nori kažkur eiti, kai tau jau reikia prisidengti Kristaus kryžium? Ar tu iš esmės jį nešiojasi kiekvieną dieną su savim? Kur beeitum? Kur tu esi? Kur tu esi? Jeigu esi vergas, kur tu esi kaip vergas? Jeigu esi laisvasis, kur tu esi kaip laisvasis? Šitą, man atrodo, raštų vietą turim Galatams 4:3-7. Sako, tai buvo ir su jumis. Kol buvome vaikai, turėjome vergauti pasaulio pradmenims. Ką tik kalbėjom. Bet atėjus laiko pilnatvėj, Dievas atsiuntė savo sūnų, gimusį iš moters, pavaldų įstatymui, kad atpirktų esančius įstatymo valdžioje ir kad mes įgytume į sūnystę. O kadangi esame sūnus, Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kuri šaukia Abba Tėve. Taigi tu jau nebe vergas, bet sūnus dukra. O jeigu sūnus, tai ir Dievo paveldėtojas per Kristų. Kur čia raktinis žodis? Kas čia vyksta? Apie ką kalba šiuo atveju? Apie ką kalba čia Paulius? Ar jis kalba apie vergo darbą? Ar jis kalba apie laisvojo darbą? Ar jis kalba apie darbą, kurį nudirbo pats šeimininkas? Aišku, kad visi žinot. Bet ar iš tikrųjų žinot? Paulius kalba apie darbą, kurį nudirbo pats Kristus. Ir čia raktinis žodis, visa esmė yra Kristuje. Kur tu esi, kaip tas klausimas, kur tu esi savo kelionį, nesvarbu, kas tu bebūtum. Ar toj kelionį Kristus ir jo kryžius tau yra esminiai figūra. Daug didesnė už tave patį, už tavo dienotvarkę, už tavo šeimą. Atleiskit. Už jūsų darbą. Kas kam? Kur yra? Kur yra raktas? Kur yra Kristus jūsų gyvenime? Kur yra tavo širdies pozicija? Nes aš nekalbu apie darbus, aš kalbu apie širdies poziciją. Kur tavo širdis yra? Ir čia mano mėgstamiausia nuo šiandien. Nuo šiandien eilutė Biblijoje, Jono Evangelijoje, 8:31-34. Ojoj. Pasiskaitykit, kas norit ekstrymo, krikščioniško ekstrymo, pasiskaitykit daugiau. Ir pradžiai, ir ten toliau. Šiek tiek užvesiu, Kristus kalbėjo tenai su visais žydais, farizijais ir taip toliau. Ir sako, po jų tam tikrų žodžių, kurių čia neskaitysim, daug žmonių įtikėjo. Ir sako,
Jam taip kalbant daugelis įtikėjo, 30. Tada 31. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems į žydams. Jei jūs pasiliekate mano žodėje, iš tiesų esate mano mokiniai. Ir jūs pažinsite tiesą, ir tiesa padarys jūs laisvus. Jie jam atsakė, mes esame Abraomo palikuonys ir niekada nevergavome. Kaipgi tu, sakai, tapsime laisvi? Jėzus jiems tarė, iš tiesų sakau jums, kiekvienas, kas daro nuodėmę, yra nuodėmės vergas. Ok. Įtikėjusiems. Prieš pamokslą pakalbėjau su Justu, sakau, Justas ten yra kitas žodis naudojamas, jisai šiek tiek, na, kitaip reiškia tas įtikėja. Ir čia labai gerai, taip, nes įtikėja nėra išoriai, nėra kaip tu darai, ką tu darai, nėra formos, įtikėjimas nėra forma. Įtikėjimas, iš tiesų įtikėjimas yra širdies pozicija. Vėlgi, ta pati širdies pozicija, kur tu esi savo kelionėje, kur tu esi savo įtikėjimo kelionėje. Ir kas žino, ten toliau, Kristus juos net išvadina velnio vaikais, įtikėjusius. Nes jų širdies pozicija nėra įtikėjus. Jie išorėje atrodo įtikėję. Jie yra geri krikščionys. Ateinant į sekmanį į bažnyčią, galėsit mane po to užmėtyt batais ar kuo nors, bet taip yra. Ateinant į sekmanį į bažnyčią, tarnaujantys bažnyčioj, darantys visus krikščioniškus darbus geriau už kaimyną, taip pat įtikėjusi. Be širdies pozicija, kur? Kur jinai yra? Kur tavo, kaip krikščionio, kaip tas, kuris skelbi, kad Kristus yra tavo Dievas, kur tavo širdies pozicija? Skaudus klausimas, aš žinau, nelengvas, labai nelengvas. Mano kelionėje, ne per seniausiai buvau išvažiavęs atostogų, taip, nu, nelabai ten buvo ir atostogos iš tikrųjų, bet prieš tai buvom su Mantu nuvažiavę į tokį renginį David Stand ir reklamą čia taip pat kitiems metams. Ir aš toks ir prieš tai, ir per renginį aš toks buvau pilnas Dievo dvasios. Ir atrodo, tu vaikštai, nu realiai, vat kaip ant sparnų. Aš paskui netgi galvojau, gal man nebepasakot kitiems, kaip aš jaučiuosi, nes aš toks matau, kad kiti tokie maždaug, wow, tai tu čia jau dvasinis, belenkaip. Ir aš taip pradėjau jaustis ir kitiems sakau, ne, nuolankumas, nuolankumas, visados yra nuolankumas. Bet aš taip pradėjau jaustis ir išvažiavau atostogų ir pasiėmiau atostogas. Nuo dievų. Nu, nes palsėti tai reikia. Ir atrodo, ir čia taip, nu, taip jau skamba, kaip aš jau pamačiau, kas įvyko. Bet būnant tuose atostogose atrodo, nu taip, tu viską kaip ir darai, ten Lietuvoje susitikau su pastoriais, so cool, ten sudalyvau bažnyčioje, irgi taip cool, viskas žiauriai jėga. Nu tikrai dvasinis mantvydas, eina sau. Eina sau. Jau beveik tuos galiu užsiklijuoti. Nu, ant pečius. Tam tikro laipsnių jau pakilau dievo akysi. Toks tarnas geras, eina sau. Dar papamokslavau, tada 3 kartus iš eilės. Rock. Taip gerai. Ir tose atostogose daug dalykų vyko ir tai vyko iš Dievo tikrai. Bet pačiam gale aš pradėjau jausvat būtent tą poziciją, kad aš nu realiai atostogauju. Nuo Dievo. Atostogauju nuo Dievo. Tas laiko praleidimas kažkas sakys, tai čia jau tokia religija. Ne, guys, ne religija. Prasme, Jeigu tu myli, tu būni. Paprasta. Ir aš palikau tą laiko praleidimą su Dievu, aš palikau tą maldą, tą skaitymą. Aš jį, nu ne tai, kad palikau, aš jį labai stipriai sumažino iki pačio minimaliausio tikriausiai. Kelios minutės iš ryto tas vadinamas Bible app yra dienos eilutė. Aš ją perskaidau, pamedituodau ties tuo ir sakydau, yeah, let's go. Ir ten važiuoji bažnyčios visokie kiti reikalai labai krikščioniški, bet jau grįžęs į čia, prieš grįžtant
į Londoną. Ir tuo labiau grįžęs, aš pajutau toks nutolęs nuo dievų. Tarsi viskas man pradėjo realiai griūti tiesiog. Viskas, ką atrodo tiek stačiau, toks dvasinis buvo, man viskas pradėjo griūti. Pirmiausiai nuo to pastebėjau, kad vėl apkalbinėjau žmonės, kad jie kažką netaip daro. Vėl aš žinau geriau. Vėl aš visiems papasakosiu, kaip reikia vairuoti. Čia mano jau šita vieta. Paskui pradedi apie save labai, labai kažkaip susikoncentruoji, labai susikoncentruoji į save. Ir atrandi ir gerų, ir blogų dalykų, ir ten irgi tas klimpimas prasideda. Ir galiausiai įklimpau stipriai. Ir pajutau, kad vėl, Dieve, tai tavęs nėra. Eik man tai pasiklausyk savo pamokslų geriau. Bet vat, aš radau save tokioj vietoj. Ir vėlgi ta pati rašto vieta, Jono 8, 3, 301, 304. Jam taip kalbant daugelis įtikėjo jį. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems į žydams, jeigu jūs pasiliekate mano žodį, iš tiesų esate mano mokiniai. Tada iškart 304 eilutė, Jėzus jiems tarė, iš tiesų, sakau jums, kiekvienas, kas daro nuodėmę, yra nuodėmės, vergas. Vergas, vėl grįžtam prie to paties. Tu esi laisvas, tu galvoji, kad tu esi laisvas, iš tikrųjų esi laisvas, sakyčiau, nes jeigu tu įtikėjai Kristum, jeigu tu priimėjai iš jo tą laisvę, tu turėtum būti laisvas. Bet jeigu tu toliau nuodėmiauji, jeigu tu toliau užleidi tą seną įprotį į savo gyvenime, jeigu tu toliau, nu tu nesieki to Kristaus mokymu, nu tai, nu neišimkim raštų vietų iš Biblijos ir nepasilikime tik tų, kurios mums patinka. Čia parašyta, jeigu tu nuodėmiauji, tu esi vergas. Ar Dievas kažkur pasitraukė? Ne, nepasitraukė visiškai. Bet tu esi vergas. Ir realiai norėdami gyventojų laisvį, norėdami toj laisvį gyventi, kur Kristus iškovojo už mus ant kryžiaus, sumokėjo visą kainą, mes ir privalom gyventi kaip laisvi žmonės. Ir jeigu mes esam laisvi, tai reiškia, mes ir gyvenam laisvai, bet, kaip Paulius sako, te nebūna tai jūsų kūnui laisvė. Te būna tai laisvė iš Kristaus, o iš Kristaus laisvė yra labai aiški. Kristaus pačio paveikslas, jo mokymas, jo žodis, čia yra laisvė. Bet mums taip neatrodo, nes mes norim gyventi seną gyvenimą, mes norim gyventi taip, kai gyvenom prieš tai. Nes Kristaus kryžius yra tik logotipas, lipdukas ant mašinos. O Dieve. Ir aš nekalbu vėlgi apie religinės veiklas, aš nekalbu apie stok, sėskis, melskis, skaityk, giedok, daryk, eik, tarnauk, ne apie tai aš kalbu. Jeigu jūs galvojat, kad aš apie tai kalbu ir jūsų gyvenime tai vyksta, tai jūs vis dar toj pačioj vergo širdį. Ta širdis jūsų yra vergo, realiai vergo širdis. Nes vergas daro tai, kas jam liepta. Vergas daro, ką jam pasakė šeimininkas, eik ir kask, eik ir daryk. Laisvo žmogaus širdis daro viską iš meilės, iš santykio. Jisai girdi raginimą šeimininko ir jis daro kaip laisvas, nebe vergas, kaip draugas. Galų gale, kaip mylimasis. Ir tai yra, vėlgi, tai yra ne darbai. Darbas ateina tik daug vėliau. Pirmiausia yra širdies pozicija. Kai tu iškeli klausimą Kristau, kur aš esu? Dieve, aš nepažįstu tavęs. Aš šiandien taip sakau, aš nepažįstu tam tikrose vietose, aš Dievo nepažįstu. Ir aš tai pripažįstu. Ir sakau, Dieve, apreišk man save. Atsimint, kalbėjau apie tuos dumblus kylančius temzėje. Kaip ir mūsų gyvenime. Tai yra mano kasdieninė malda. Ir wow, kaip kyla tie dumblai. Wow. Vien, čia, man tas buvo vienas iš tų indikatorių. Mes važiavom iš David Stand tos festivalio. Ir aš ir tiesiog grybą pjauna vienas priekį vairuotojas.
Ir aš ten kažką kelis kartus pasakiau ir man sako, nu va, žinai, ten kaip čia tie dumblai kyla. Ačiū Dieve, ačiū man, tai ačiū Dieve. Ir mes šitoj vietoj, jeigu esam laisvi, mes nesam palikti. Mes va ta malda, Dieve, parodyk mano poziciją, parodyk mano širdies poziciją. Ir jeigu jinai yra kažkur kitur, duok man jėgų, man pereiti, tai atiduoti tai tau. Ir tai yra ta tikra malda, tai nėra malda, duok Dieve man automobilį, duok Dieve man pinigų, duok Dieve man namą, žmoną, vaikų, whatever. Tai yra malda, kur sako, Dieve, man reik tavęs. Ir aš tikiu, kad tai yra, nu, esminė malda iš esmės. Dieve, man reik tavęs. Taip, noriu tarnau, taip noriu to, ano, bet jeigu tame nėra tavęs, jeigu aš nesu savo širdy toj pozicijoje, nesu, kur sakau, va, va čia, tu, tai, nu, viskas. Tie visi dalykai, nu, jie nuves į visišką pražūtį. Oh, no, bet taip yra, nuves į pražūtį. Vėl į vergystę ir vėl į mirtį iš esmės. Kita situacija Lietuvoj. Ten tokiom statybom užsiėmėm, atvažiavom į tą jau statybvietę ir ten ištisai mes žinojom, kad vyksta tokios problemos, kaimynai atvažiuoja su savo statybinė technika ir išmala visą žvyrą ir paskui vėl tu moki pinigus, vėl pilė ant viršaus žvyrą, vėl lygini, nu, ta prasme, va, toks vat, keuras kibiras gaunasi. Ir taip negerai, nu ir tikrai kaimynai elgiasi negerai. Ir atvažiuojam ir žiūrim, yra jie. Ir jų technika pastatyta mano sklype. Ok, dabar prigavom, realiai prigavom. Nu ir ateinam su va ta jau nuostata širdies pilna meilės, žinoma. Ir sakom jiems, trauk mašiną. Ir jie mums irgi atsako su tikra meilė ten. Daug būtų pypsikų. Ir tada mes sakom, tai ką ten kažką, taip anaip. Tada jie mums taip anaip, jau ten beveik tokios kaip rasborkys, muštynės prasidėjo. Aišku, aš įsitraukiau, nes šiais laikais visi technologiški labai. Įsitraukiau telefoną nufilmuoti, reikia įrodymų, žinai. Jeigu ten policija atvažiuos, tai reikia įrodymus turėti, žinai. Kad, nu, kitų teisus. Žodžiu, galiausiai jie patraukė tą mašiną, jo, beveik susimušėm. Ir aš tada dažau pamatus ir skau, o Jėzau. Skau, bet tu taip nepasielgtum. Kaip tu pasielgtum? Nu, ta prasme, jau kaip ir viskas padaryta, bet kaip tu dabar pasielgtum? Ir matau, kai mintis, eik atsiprašysi jo. Ok, dažom toliau. Malda ties tą vietą ir baigysi. Ir tada aš vėl kažkaip vis tiek vidui toksai, nu bet man tydai, nu, bet tu gi nori tau širdies pozicijos, tu prašiai tų dumblų, tu meldiesi, tu nori panašėti į Kristų, tu nori į to kelionį su juo, tu nori neštą kryžių. Ir tas skaudėvė duok man jėgų tai padaryti. Nes bandžiau užmest tą visą reikalą, kad, nu, aš neturiu jėgų, Dievas man turi duoti jų. Ai, irgi gal pažįstama jums labai. Ir tada sako, man toks vėl vidui balsas, tai kad aš jau viską daviau. Ne, nieks nereikia. Ok, sukaupiau visas jėgas, nuėjau pas tą vyruką. Sakau, kažkaip ne taip pradėjom, atsiprašiau jau, paspaudėm viens kitam ranką, antrą kartą paspaudėm, jisai irgi atsiprašė. Ir tada tokia, grinai, tokia ramybė atėjo, visiška ramybė. Ir supratau, va taip Dievas veikia, va taip yra ta va, pozicija širdies. Ir aš turiu pasirinkimą, mes turim pasirinkimą, ką mes pasirinksim, kokią tą poziciją mes pasirinksim. Ir čia nėra mano nuopelnas, čia nėra jūsų nuopelnas, kad Dievas kalba. Čia nėra jūsų ar mano nuopelnas, kad Dievas daro tuos stebuklus, kad jisai keičia mus. Kad mes kartais iš tikrųjų va, taip šlovingai kažkokiu situacijoje iš jos išėjom. Čia ne mūsų nuopelnas, čia ne mano nuopelnas.
Nes kaip ir sakau, čia tos pačios atostogos, po šitų visų įvykių, aš kritau žemyn. Nes galvojau, kad čia mano nuopelnas, aš žiauriai dvasinis. Ne, ne. Mūsų pozicija, mūsų širdies pozicija turi būti visų pirma patikėti. Kaip krikščionys, keistai skamba, patikėti. Patikėti, kad Dievas in control, jisai reguliuoja viską. Jisai jūsų nepaliko. Tada leisti jam veikti. Leisti, kad jo dvasia veiktų. Leisti, kad jo dvasia keistų jūs. Čia yra toks, sakyčiau, sunkus momentas leisti. Tada yra dar sunkesnis priimti. Priimti. Priimti tai, ką jis daro. Priimti tai, kaip jis keičia mus. Išgirsti, priimti. Ir mes žinom iš šitą mano istoriją, visos kitos, daugybė yra istorijų, kur tiesiog, vat, sakykime, tie dvasiniai lyderiai, kuriuos mes žinom kaip dvasinius lyderius, jie krenta. Ir kas pasakė, kad jūs nekrisit? Kur jūs rado tą vietą? Sako, tai susiskrenta, bet stojasi. Jisai krenta, bet stojasi. Ar reikia to kritimo? Ar reikia tų profilaktikų, kaip liūdžiu? Gal ir ne. Bet jeigu mūsų širdies pozicija išlieka kieta, jeigu mūsų širdies pozicija išlieka ta vat vergo pozicija, aš žinau geriau. Nes visada vergas tu turi žinot geriau šeimininką. Vis tiek, žinai, tas tai nieko nesupranta. Nes, liepia man dirbti, aš tai žinau geriau. Ir vat ta pozicija, jeigu jinai išlieka vergo. Ir tada ateina kritimas. Ir netgi kritimas yra Dievo malonė, bet čia kitas pamokslas. Ir dabar vat priejau prie tos dalies, kur labai karti. Būti krikščioniu. Dabar sakau tiek tikintiems, tiek netikintiems. Būti krikščioniu tai nėra žaidimas. Tai nėra žaidimas, kurį gali pradėti ir bet kada pabaigti. Tai nėra žaidimas, kur pasitiesi ant stalo, sužaidi porą valandų ir tada įsiskirsto. Tai nėra žaidimas, kompiuterinis žaidimas, kur daug gyvybių turi. Tai nėra žaidimas. Tai nėra televizijos programa, kurią įjungi ir klausai tai, kas tau patinka. Ir kai nepatinka, išjungi. Krikščionybė visiškai ne tai. Krikščionybė yra tai, kad kada jūs patikit ir jūs deklaraciją užpildot, jūs deklaruojat visam dvasiniam pasauliui ir visam fiziniam pasauliui, pats savo ir kitiems, kad viskas, aš pereinu iš tamsos pasaulio, iš šviesos pasaulio. Aš nebenoriu gyventi kūniškai, aš nebenoriu gyventi savo, dabar aš noriu gyventi dėl Kristaus. Aš noriu, kad jo dvasia mane keistų. Aš noriu gyventi toj meilį, apie kurią jis kalba. Kuri beje, labą dieną, Kristų nuvedė prie kryžiaus. Pamąstymu jums, ką šido per meilį. Meilį, kuri pasiaukoja dėl artimo, meilį, kuri myli priešą. Jūs deklaravot, kad jūs iš paleistuvystės, ištvirkimo, netyrumo, gašlaimų, stabmeldystės, burtininkavimo, priešiškumo, nesantaikos, piktumo, vaidų, nesutarimo, susiskaldimo, pavydo, žmogžudyšių, girtuokliavimo, orgijų ir panašių dalykų pereinat į džiaugsmo, ramybės, kantrybės, malonumo, gerumo, ištikimybės, romumo, susivaldymo karalystę. Čia Paulius taip sako. Bet jūs tai deklaravot, jūs tapdami krikščionys arba tapsiantys krikščionys, jūs deklaruojat, kad nebe pasaulis, nebe mano įgeidžiai, nebe aš iš tiesų, bet Kristus. Jo mokymas, jo žodis, jo keičianti meilį. Jisai yra mano gyvenimo ta žvaigždė, tas kelias. Jisai yra tas, į kurį mano širdies pozicija lygiuojasi. Po to ateina ir visi darbai. Naturaliai. Tiesiog. Ateina ir palaiminimai. Naturaliai.
kai širdies pozicija yra va, nusikreipusi į Kristų. Čia yra esmė, čia yra krikščionio kaip nu, pagrindas, pamatas. Jo. Ir paskutinė rašto vieta korintiečiams, antras korintiečiams, šeštam skyriui, 11-16. Čia Paulius realiai, vat, man labai patinka, jisai vat, taip aiškiai ir paprastai kalba apie vat, tą poziciją. Sako, o korintiečiai, mūsų lūpos atvirai jums prabilo, mūsų širdis plačiai atverta. Ne mumyse jums ankšta, krikščionys, ne bažnyčioje jums ankšta. Ne, ne veikloj jums ankšta. Ne kitame brolyje ar sesėje jums ankšta. Sako, ankšta jūsų pačių širdyse. Tad, sako, atsimokėkite tuo pačiu kalbu kaip vaikams ir taip pat atsiverkite. Nevilkite svetimo jungo su netikinčiais, kasgi bendro tarp teisumo ir nusikaltimo ir kas bendro tarp šviesos ir tamsos. Kaipgi galima gretinti Kristų su Beleru. Beleras tai čia tiesiog velnių kitas vardas. Arba kokia dalis tikinčių su netikinčių. Ir kaip suderinti Dievo šventyklą su stabais. Juk jūs esate gyvojo Dievo šventykla. Ir kaip Dievas yra pasakęs, aš gyvensiu juose ir vaikščiosiu tarp jų. Būsiu jų Dievas ir jie bus mano tauta. Jūs įtikėję arba įtikėsiantys tampate Dievo šventykla. Šventykla, kurios pačiam vidury yra aukuras Dievui. Pačiam vidury yra jūsų širdis, kur jinai yra. Kas ant tos širdies, kas ant to aukuro. Ar Kristaus kryžius, ar jūs pats, ar pasaulis, ar visi įgeidžiai. Iškelkite tą klausimą, kas yra tenai. Ir yra paprastas, vėlgi, patikėk, jeigu netiki, prašyk Dievų. Prašyk Dievų, Dieve, duok man tikėjimą, duok man pamatyti. Leisk jam veikti, prašyk, kad jis veiktų, prašyk, kad jis apreikštų tam tikrus dalykus tau. Galiausiai priimk. Priimk tai, ką jis daro. Melskis, prašyk jo, kad jis tau apreikštų tai, ką jis daro. Kad jis suteiktų tau jėgų priimti tas korekcijas. Kad jis tau suteiktų jėgų nusižeminti galiausiai ir pasakyti, okei, buvau krikščioniu 20 metų, žinojau viską, šiandien nebežinau nieko. Aš manau, tai yra pakankamai gera krikščionio pozicija. Dievo akivaizdoj pasakyti, Dieve, žinojau tiek daug, šiandien nežinau nieko, išskyrus tave. Tai yra labai gera pozicija. Nes šitoje pozicijoje, šitoje širdies pozicijoje Dievas gali veikti. Jisai gali, sako, kiekvieną dieną Dievas, sako, naujai mums apreiškia dalykus. Nu kur? Kas iš esančių tikrai išgyvena tą kiekvieną dieną naujai apreikštą Dievo tas, nu tokias paslaptis, jo meilė, jo gerumą, jo ramybę. Palaiminti esat, jeigu tai išgyvenat. Bet tuo pačiu metu neliūdėkite, jeigu neišgyvenat, nes Dievas kviečia į tai. Tai yra jo laisvė, ta laisvė iškovota ant kryžiaus, Kristaus. Ir ar galime būti laisvi? Ar galime būti laisvi, jeigu kažkas tarsi, nu tarsi ne mūsų valioje, ne mūsų jėgoms stovi už mūsų ir mums neleidžia eiti į tą priekį, neleidžia užimti tą širdies poziciją. Aš raginu ateikit, va tie žmonės, kurie jaučia, kad kažkas tarsi net ne jūs pas, bet kažkas tarsi laiko jūs, ateikit į priekį ir mes melsimės kartu, nes aš tikiu, kad Dievas išlaisvina, come on.
Dievas išlaisina, Dievas duoda tą laisvę. Bet mes taip ir esam ta šeima, ta bažnyčia, kuri ne tik kalba, bet ir daro. Mes meldžiamės, mažiausiai ką galim daryti, tai melstis. Melstis už brolio laisvę, todėl tie, kurie jaučiat, kad jūs esat nelaisvi, ateikite į priekį. Žinau, kad nedrasu. Ir nevardinsiu vardais. Bet jums spręsta. Tikrai jums spręsta. Jeigu jūs buvo toks kaip aš, esate toks kaip aš, kur žinot viską geriausiai, aš buvau toksai ir dar kartais esu. Kur žinai viską geriausiai, žinai kaip Dievas veikia, žinai ką Dievas daro visur ir visada. Bet tuo pačiu metu matai, kad vat, būtent gyveni kažkaip, nu, žinau, bet vis tiek kaip vergas esu. Irgi ateik į priekį, mes melsimės kartu, nes Dievas išlaisina, Dievas duoda tą teisumą, jo dvasia įveda į tą tiesą. Jeigu negali suvaldyti savęs tam tikruose įpročiuose, tiesiog negali. Padarai ir gailiesi, padarai ir raudoji, ir vėl, Dieve, ir vėl. O taip nenorėjau ir vėl. Kovojau kasdieną, kovojau iki šios akimirkos, bet vėl suklupau. Taip pat ateikite į priekį. Ir mes melsimės kartu, nes Dieve yra išlaisvimas, Dieve yra laisvė, come on. Kristaus kraujas atliko viską ant kryžiaus. Ir sakau, naudokit tai, gyvenkit tame. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.